Sekmadienį per pakartotinius rinkimus daugiausia vietų Trakų savivaldybės taryboje gavo Liberalų sąjūdis ir Lietuvos socialdemokratų partija. Mero rinkimuose prireiks antrojo turo, kuriame varžysis Liberalų sąjūdžio atstovė Edita Rudelienė bei socialdemokratas Vytautas Zalieckas. Taip pat sekmadienį vykusiuose pakartotiniuose Širvintų rajono mero rinkimuose nugalėjo laikinoji rajono merė darbietė Živilė Pinskuvienė, kurie aplenkė antroje vietoje likusi socialdemokratų atstovą buvusį vicemerą Andrių Jozonį. Lietuva patenka į rusų nuomonę jų atžvilgių nedraugiškiausių valstybių penketuką, rodo apklausa. Pirmąją vietą šiame penketuke užima Jungtinės Amerikos valstijos, antra Ukraina. Trečia ir ketvirta vietomis dalyjasi Latvija bei Lietuva, surinkusios po 25% balsų. Penkti Lenkai, rodo Maskvoje įsikūrusio Jurijaus Levados analitinio centro atliktas tyrimas. Labiausiai draugiškomis jiems valstybėmis rusai laiko Baltarusiją, Kiniją, Kazachstaną, Indiją ir Armeniją. Donecko liaudis Respublikos separatistai ir vėl atakuoja antiteroristinės operacijos pajėgas Donecko srityje esančioje Marinkoje. Separatistai aktyviai naudoja ugnies paleidimo sistemas GRAD, tankus, minosvaidžius ir savaeigės kovos mašinas. Maža to pranešama apie situacijos paaštrėjimą Artiomivsko kryptimi. Antradienį pasisuk šiaurės vėjas, bus vienu kitu laipsniu vėsiau. Vietomis danguje sukiosis debesis, tačiau kritulių nenumatoma. Naktį ir ryte temperatūra sieks 10-14, dieną 17-18 laipsnių šilumos. Here it is. One shot. Brand new Beamer, does he get it?